Sveiki Žiburio žinių žiūrovai. Šiandien su jumis Goda. Ir pagaliau Mykolas. Niekas jūsų Gabrielė ir Rokai išskirti tikrai nenori. Na, o koks tavo pirmasis reportažas, Mykolai? Na, pirmasis reportažas bus, manau, tas eilinis, tipinis, gerasis klausimėlis. Ar žinai, kas yra paduvanas? Paduvanas? Tikrai nežinau šio termino, negalėčiau pasakyti, kas tai yra. Na, bet kadangi leidžiate spėti, tai spėsiu. Galbūt tai kažkas susiję su pagonybė, nežinau. Galbūt tiesiog, ką manau, galbūt tai yra netiesa. Aiškiau pasakyti maždaug, kas su pagonybė? Nu, nežinau, gal su tais dievais kažkas, gal manyčiau. Te žmogus, ne? Koks tai? Lenkų rašytojas. Kodėl būtent Lenkų? Nes labai negraži pavardė. Padvanas. Gal koknos gyvūnas. Jisai Lietuvoje gyvena? Kažin. O jis dar, gal, ar žinai, gal jisai vis dar egzistuoja, ar jau nebe? Tai turbūt ne jau. Paukštis koks? Koksai? Nežinau net rūšies, bet paukštis, manau. Jis vis dar egzistuoja? Taip. O Lietuvoje jisai yra? Ne. O gal žinai, kur jisai gyvena? Šiltuose kraštuose, gal kokioj Pietų Amerikoje. Iš rusų kalbos kažkas išvertus reiškia. Skambutis. O ką tas skambutis, kokią reikmę turi? Čičiški. Mokykla, kur skamba. Galiu pakartu? Paduvanas. Čia gal šventį kokią? Čia gal paukštus koks. Nežinau, kur šilta. Paduvanas? Nu, žinai, tu čia ne lietuviškas žodis įdariu. Svetimybė. O gal žinot, kokios kalbos? Anas, Jonas, Petras. Rusų. O dabar galite anekdotą pasakyti? Negaliu šiandien. Kodėl? Neleidžia banionis. Maistas gal koks? Ne. Lietuvių ar kokios šalies? Nežinau. Užsienio šalies kažkas. Kas? Paduvanas. Gal koks paukštis? Padavanas. Paduvanas. Paduvanas. Traktoriaus padanga. Kaip? Paduvanas. Neįsivaizduoji. Čia figūra gal kokia, tai ką žinau. Kieno? Nežinau. Matematikai. Paduvanas. Gyvūnas gal koks? Koksai? Oro. Kur jisai gyvena? Šiaurėje. Paduvanas? Tai jo, drabužis. Kieno? Koksai? Mėgstinis. Aš spėjau. O tau patinka nešiot paduvaną? Ne. Labai skamba kaip koks dinozauras. Nežinau. Čia gal kažkas su padavu. Kieno? Mašinų turbūt. Ką aš žinau, gal koksai dievas. Kieno? Kokios? Nu tai ką aš žinau, gal tie senovės, ten tie dievai. Paduvanas yra figūra. Kieno? Matematikus, ką žinau. Aš žinau, kokį pasakymą. Gal galite ją įvardyti? Tokie septyni kampai ir vienas bukas. Kas? Paduvanas. Jūs manęs neklauskite, aš šiandien iš anglų pabėgau. Aš negaliu kalbėti, žinau. Čia ne iš anglų kalbėti. Aš slepiuosi. Paduvanas? Paduvanas. Paduvanas. Paduvanas yra džedajaus mokinys. Šiandieną mokiniams pasitaikė labai sunkus klausimas. Taigi, klausimas buvo, kas yra paduvanas. Paduvanas yra 16 amžiaus italų liaudies šokis. Jis yra labai greitas, taigi pabandysiu aš jį išmokti. Ir jeigu ką, parodysiu jums. Viščiukai. Laukiame jūsų šiandien 5 valandą krikštynuose. Taigi, kaip žinote, visi tą kelią veda namo. Godo, ką galite papasakoti apie šį reportažą? Na, galiu papasakoti tai, kad vyko krepšinių varžybos, kuriame susitiko mūsų mokyklą baigę mokiniai ir esame mokiniai. Tad pasižiūrėkime akimirkas iš šių varžybų. Oh,
Puikiai. Labai gerai. Ką jums reiškia stoti rinktinė? Smagas emocijas, smagu vėl su senais draugais susirinkti, ne visada išeina. Nu ir ką, smagu jaunimą patreniruoti šiek tiek, parodyti, kaip senoliai lošia. Jo, duodam šansą jaunimui įveikti senolių, pažiūrėsim, ar pasiseks ar ne. Ar dar sugrįžti, jeigu pakvies? Žinoma, sugrįšim, visada sugrįšim, smagu žaisti krepšinį už savus. Ką jums reiškia stovoti rinktinė? Liūdėsi, nes negaliu stovauti rinktinėje, nes sergu. A, supratau. O žadate grįžti, jeigu dar pakvies? Visada. Nusprendinti organizuoti šitą renginį? Pirmiausiai, kadangi artėja Prienų Žiburių gimnazijos šimtmetis, pirmiausia sugalvojom projektą padaryti, kad reiktų susitiktų buvę mokiniai ir dabartiniai. Tai pirmos varžybos buvo tinklinio, dabar krepšinio ir laukia aišku stalo teniso varžybų. Buvusių mokinių ir dabartinių. Ar sunkiai sekasi surinkti komandas? Nežinau, man atrodo, kad kol kas tai nesunkiai. Jeigu čia susirinko vyrai, ir treneriai, ir dirbantys, ir žaidžiantys LKL'e, tai manau, kad ir stalo tenise susirinks. O tinklinis irgi aš manyčiau, kad pavyko, po keturias komandas buvo tiek merginų, tiek vaikinų. Ar galima tikėtis tokių renginių ateityje? Ant 150 metų. Taigi tiek naujienų, o dabar komercinis pasvalymas. Taigi, kaip matėte reklamą, šiandien višiukai 5 valandą mes jūsų lauksim prie Žiburio paradinių durų. Na, ir su jumis buvo, kaip visada, Žiburio žinios. Sveiki. Ne. Aš dabar nieko nesuprantu. Ką šiaip yra? Paduvanas. Ką čia reiškia? Šaukas kažkoks. Bet laukit, aš tai nesugalvojau, ką sakyti dar. O ką, žinot, kas yra pat... Kas yra? Balionį gau, tu mane klauk. Komercinis pasiūlymas. Viščiukai, lauksim, viščiukai. Taigi, nors kaip gaidukai. Gaidukai.